Šiame video pasakojame apžvelgsiu svarbiausio ir seniausio Vilniaus tilto, Žaliojo tilto istoriją. Yra žinoma, kad Neries krantus tiltas jungia dar 14 amžiuje. Šaltinį mini 1386 pavasarinio potvinio sugriautą medinį statinį. Ar jis buvo po to atstatytas? Neaišku. Tačiau tikrai žinoma tai, kad 16 amžiuje Žygimantas Senasis Vilniaus pilininkui Ulrichui Hozijui pavedė pastatyti tiltą dabartinio Žaliojo tilto vietoje. Hozijaus tiltas – medinis ant mūrinių atramų, su mūriniais vartais iš abiejų pusių ir patalpomis tilto sargams bei muitininkams. Statybos išlaidas turėjo padengti pajamos iš muito. Po šimtmečio, 1655-aisiais, šį vienintelį tiltą per Nerį, gindamasi nuo Maskvėnų, sudegina Jonušo Radvilos kariuomenė. Tad praėjus 15 metų, nutariama pastatyti naują. Suskaičiuota nemenka tam laikui net 7000 zlotų sąmatą ir imtasi ieškoti rangovo. Štai čia savo paslaugas pasiūlė karališkosios tarnybos pulkininkas inžinierius Fredijanis. Medinio tilto modelis komisijai, kurią sudarė Vilniaus vyskupas, vaivada, didžiojo kunigaikščio komisarai ir magistratas, paliko didžiulį įspūdį, o ypatingai jiems patiko kaina – tik 6000 zlotų. Taigi nieko nelaukus, jau 71 pavasarį pradėtos statybos, kurios užsitėsi net 2 metus. Statinio būta išties įspūdingo, aukščiu jis lygiavosi su bažnyčių bokštais, o jo centre puikavosi kryžius. Deja, kaip ir 14 amžiuje, 73 pavasarinis potvinis ir triukšmingai pajudėję ledai kartu su savimi nusineša ir vos pabaigtą tiltą. Magistrato samdiniai dar bandė gaudyti tilto medieną, tačiau ties Kaunu teko suktis ir grįžti tuščiomis. Štai taip sudužo ambicijos pastatyti pirmąjį pasaulyje net 73 metrų tarpatramio tiltą, miestui kainavusi net 20000 zlotų. Mat, kaip ir reikėjo numanyti, Fredijanis pradėjęs statybas neišsiteko į pradinę sąmatą. Beje, kartu su tiltu iš miesto dingo ir pats autorius. Naują tiltą ant senųjų Hozijaus atramų įstengta pastatyti tik po 6 metų. Tačiau ir jis tarnavo neilgai, vos iki 1732, kuomet tapo avarinės būklės. Po metų LDK paiždininkio Solohubo lėšomis pastatomas naujas medinis tiltas, kuris buvo nudažytas žaliai ir taip pirmą kartą dokumentuose pavadinta žaliuoju. Deja, 1812-aisiais besitraukianti rusų kariuomenė vėl sudegina tiltą. Napoleono kariai jo vietoje pastato pantoninį, o po karo kuo skubiau atstatomas medinis žalesis tiltas. Tačiau jį tenka nuolat taisyti, ypač po 1828, 48, 57 metų potvinių. Pagaliau, 19 amžiaus pabaigoje nusprendžiama problemą spręsti iš pagrindų. 83-aisiais Vilniaus gubernijos valdyba kreipėsi į Dūmą su prašymu prisidėti prie naujo tilto finansavimo. Numatyta, kad naujo tilto statybos atsieis net 120000 rublių. Deja, pinigų negaunama ir tiltas eilinį kartą tik paremontuojamas. Tačiau toks medinis tiltas nebepatenkina sparčiai besivystančio pramoninio miesto poreikių. Dar nuo Hozijaus laikų tebestovinčios mūrinės atramos nebeatlaiko padidėjusio apkrovų. Taigi vos tik atradus lėšų, 91-aisiais Sankt Peterburgo kelių inžinierius Mikalojus Beleliupskis parengė naujojo tilto projektą. Metalinės tilto konstrukcijas pagamina Sankt Peterburgo Putilovo gamykla. Ir štai, 1894 spalį per naująjį net 201733 rublius kainavusi tiltą iškilmingai pražygiuoja 3000 kareivių su artilerijos pabūklais armija. Naujasis tiltas išties neeilinis, vos vienas, net 87 metrus siekiantis protarpis, kuri laiko 2 metalinės santvaros, o abiejuose tilto galuose puikuojasi miesto herbai, žibintai bei metalinės lentos su įrašais, garbinančios tilto statytojus. Šį įspūdingą metalinį inžinerijos paminklą rusų kariuomenė nesėkmingai mėgino susprogdinti dar 1915-aisiais, tačiau tai pavyksta padaryti tik antrojo pasaulinio karo metu, kuomet 44-aisiais, naktį iš Liepo 6-osios į 7-ąją, tiltą ir dar keletą strateginių objektų susprogdina vokiečiai. Dabartinis žalesis tiltas baigtas statyti tik 1952-aisiais, jį papuošiant 4 garsiausių to meto Lietuvos skulptorių socrealistinėmis skulptūrinėmis kompozicijomis.
Tai vienintelis Lietuvoje keto skulptūromis puoštas tiltas ir bene vienintelis turintis tokią ilgą ir permainingą istoriją.